Nu tai ką, brangiai, labas rytelis. Va, aš jau čia atsibūdęs viską be žadintuvo. Normaliai, niekur neskubu. Pakrovimo nedavė, tai ir nesiraunu ten į tą iškrovimą labai anksti. Kad vakar būtų dar atsiuntę kažką, o dabar nieko nėra, tai 8-9 išsikrausiu. Vakar žiūrovai čia pamatė, kad čia stiklas kilęs viską. Čia praeitam reise vairuotojas gavo akmenuką va šitoj va vietoj. Jeigu matos, čia pakeliu, aš nematau, kaip sumuoju. Gavo akmenukai, pradėjo eiti. Tai aš čia labai nesureikšminu šitą dalyką čia. Čia penktai Volvo, ten gal 130 eurų su pakeitimu kainuoja tas stiklas. Tai neimu į galvą, prieš technikinę pakeisiu ir viskas. Va, ten kitiem, kam su kamerom tai brango, man tai čia nebrango. Jau keičiau, beje, prieš metus aš stiklą vėl skilo, tai biškį toks abidniaks, aišku. Va, gražus ryts, viską. Čia va, akmenai nuplikinti. Čia sėdžiu kaip pasienietis koks. Va, čia sprogvins, turbūt akmenis bus aikštelė. Jau ten matom pradėto lyginti kažkas. Ką, važiuojam dabar į Orlandos oro uostą, išsikrausiu. Nu ką, gerutėlį atvažiuoju Orlando čia į iškrovimą. Dar pusę kilometrą rodo, kad yra važiavimo. Tai važiuojam. Pažiūrėsim, ar lengvai surast. Buvo telefono numeris, pasiskambinau. Sakė, lengva rast. Pažiūrėsim, ar lengva. Tikiuos, ką lengva. Kairė, taip. Kažkur čia, va. Aš tik Arlandai su fūra tik į muitinę važiuodavau, bet čia biški ne ten. Biški toliau negu muitinė. SAS Technical Services. Testingai visokie. O, Gate Gourmet. Man į Gate Gourmet reikia važiuoti tiesiai. Po, jau liktais matau aš jūs. Dabar tik rampą reikia susirasti, kur važiuoti. O, panašu, kad čia. Kaip čia įvažiuoti? Visur ištisinės. Kaip čia atsidaro? Skambinti reikės telefono numeriu. Važiuojam. Atėjo apsauginis. Biški lievai, tam pusė vadegos ant gatvės liek stovėti. Čia biški mažai vietos yra. Reiks biški smarkiai užsukinėti. Thank you.
Stumiam atbulą. Iškruoja mane čia Orlandai, galvojau bus biškiai įdomiau, bet nieko įdomaus, galvojau patikrų kokių, ten dar kažką kratą padarys, bet nieko įdomaus, paprastai paėmė, iškruoja viskas, su rankinė rochla, tai va, laukiam pakruojimo. Nu ką, brangiai, atvarau į North Shoppingą, viską, čia pakruojams mano, esu čia buvęs kažkada. Gal prie tambreise, ar gal iš rudenį kokį, kažkada esu buvęs. Sukite kairėn. Kažkaip įtariu, kad anoj pusėj bus rampas, tai iškart važiuoju aną pusę. Prisiduoti ofisiuką reikės. Jūs pasiekėte savo kelionės tikslą. Ką čia pakrausi? Buvo tai belekas, visokas šluotas kažkada ten. Tokie. Kibirai visokie buvo, atsimenu. Vėledas. Visokių nesąmonių žodžių. Galim stumtis po biškį atbulinių. Reiks tik. Duris atsidaryti, fūra stovėjo, tai neatsidarys duris, eina atsidaryti. Kartais rampos, kai būna labai meiliai, tai negali durų atidaryti. Nu ką, mano gerus gerutėliai, sustojau parkingę, pasikroviau viską. Labai noriu makaronų su sūriu ir su šoninė. Tai va, turiu šoninės, dabar greitai pasikepsiu šoninę. Ir gaminsiu makaronus. Ką čia vis gaminti, išsivirti, reikia ir viskas, bet labai noriu. Žiauri. Taip, žinau, kad labai buksuoju su kulinarijos skyreliu rubrika. Mažai kažkaip patekalų, nežinau, kažkaip ar tai nėra kada, bet kažkaip ir tingiu gamintis. Čia daug kas galvoja, kad aš labai čia kulinaras didis esu, mėgstu gaminti, čia viską, aš nemėgstu gaminti, aš mėgstu pavalgyti tik tais. Va, tai visą čipą, neturiu galastulą, bet yra netoli Biltema, gal naisiu, nusipirksiu. Va, tai nemėgstu aš gaminti valgyti, jeigu galiu negaminti, negaminu. Va, kur čia tokia šuoninė lieva kažkokia. Šaltą ūkimo šoninę nusipirkau, tai guminę, bet kepimai tinka. Va. Tingiu kažkaip gamintis paskutiniu metu, nebent ką nors pasikepti. Kažkaip dabar labiau kokį nors Burger Kingą nueinu arba Max burgeris. Ir viskas. Plovą kažkaip seniai gaminau, reiktų pasigaminti, bet tingiu irgi. Tingiu gaminti. Kažkaip, nežinau. Vien buterbrodais maitinuosi ir keltę dažniausiai kažkaip tai. Šiaip mažiau valgau kažkaip, paskutiniu metu nedaug valgau. Taip atrodo, kas storulis esu, bet kažkaip valgau tai nedaug. Šiandien buvau 6 vakarą, tai tik dabar valgau, tik pavyzdžiui. Prisivalgysiu dabar. Va, ir eisiu gulėti.
Po to biškių pabūsiu, galim bus ambicą pavaryt biškių. Va, reikia pasikerpti šoninę, kad ten tiesiai į makaronus, kai jinai atviesti, nieko baisaus. Va. Turiu dar tokių virtų kukurūzų iš Lidlo. Du pakelis, keturi kukurūzai. Labai skanu yra, nors žinau, kad prašiukų maistas yra kukurūzai. Bet man labai skanu ir virti yra, paverdi bišiai, kad tik su šiltu, su sviestu ir su drusku. Žiauriai skanu. Bet galim ir turiu kobiuką, galim kobiuką irgi pasikėpti. Jeigu netingėsiu, gal užsikursiu. Čia nais, nežinau, gal nenuskriaus labai savaitgalį. Va. Ką dar? Tai va, makaronai, sūris. Sūrę turiu, va, šoninės. Skaniai pavalgysiu. Laukiam. Dabar galim laukti, kol kep šoninę. Žiūrėti reikia ir uostyti. Nu va, kaip tie skaniai kep viskas. Galim biškį pamaišyti. Viską. Keps galim dažydėti podą su makaronu. Kad šiandien matot ponę šiukšlių maišą. Reikia išmėti. Prikaupęs turiu šiukšlių. O dabar padarysiu valgyti. Išsinešiu šiukšlių. Pagrindė tik tais popieriniai rankšluosčiai ir Coca-Cola skarbonkė. Visos mano šiukšlių. Grūdinam. Nu va, subėriau makaronus į Kamada Bono mini. Čia mano yra dabar. Mažiuks. Turiu va tokį va. Biški mažesnis už aną. Ne biški, bet daug mažesnis. Čia va visai mažiuks jisai. Daikčiuks. Redmond firmas vadinas. Va, tai dabar čia verdu makaronus. O čia va kol kas tai va yra mano šoninė pakepta. Lauk makaronų dabar. Nu va, kaip čia atrodo vaizdelis. Makaroniukai, viską. Čia va šoninė. Sviestą įdėjo. Skanaus. Einu valgyti, jau žiauriai valgyti noriu. Nu va, kaip liuks čia atrodo viskas. Makaronai išvirė, vandenį nupyliu. Išsimaišom škvarkės. Užsidėsim sūrę. Ir galim bus valgyti. Dar sviestą reikia įsimesti, kad būtų ne taip lėsai. Nu ką, liko tik pusę metro iki pilnos laimės, pavalgiau, galim eiti atsigulti, po to kažką gal dar paveiksiu, bet šiaip jau einu pulsiauti. Tai va, tai ačiū, kad žiūrėjot, sutiksim rytoj, iki.